Russo. How to get this one? Labas vakaras visiems, malonu jūs tiek daug čia matyti protesto laboratorijoje. Ir aš tada pabandysiu pristatyti, ką mes čia žadame su Gintautu nuveikti. Pagal pačią pirminę idėją, protesto laboratorija yra vieta, kur kiekvienas gali pasiūlyti savo scenarijų. Ir vienas iš mūsų scenarijų, kurį mes su Gintautu sukūrėme, būtų išbandyti, aptarti, kaip galima kalbėti ir reflektuoti įvairius dalykus, kaip ir protesto laboratorija, netipiškais arba nestandartiniais formatais. Pati laboratorijos idėja reiškia tai, kad laboratorijoje turi vykti eksperimentai. Ir štai mes, sakykime, galėtume susirinkti visi, paskaityti vienas kitam pranešimus, padaryti paskaitas, pasidaryti seminarus, analizuoti įvairius dalykus, tačiau vargu ar tai būtų labai eksperimentalu. Ir mūsų eksperimento viena iš idėjų būtų tokia, kad mes pabandysime visą tai apkalbėti, naudodamasi televizijos žanrą. Kas tai per daiktas? Ne televizija, žinoma, tačiau pokalbių šou arba talk show arba tokį. Vienas, sakykime, iš galbūt garsiausių medijų teoretikų Marshallo McLuhano viena iš įdomiausių esminių tezė buvo, kad pati medija jau yra pranešimas. Ir kai pasirinki tam tikrą formą arba žanrą, kaip kalbėti, tai automatiškai dezorganizuoja visą tavo pokalbį. Na, jūs patys suprantate, kad eiti į radio laidą baltame kostiume irgi yra savotiškas dalykas. Tačiau apskritai, kai kalbi tuos pačius žodžius auditorijoje, kai kalbi tuos pačius žodžius susirinkęs draugais, kai kalbi tuos pačius žodžius televizijoje, visa tai labai skiriasi. Televizija automatiškai mūsų išbarsto, išfragmentuoja, paverčia mūsų kalbą neįtikėtina arba nepaprastai popkultūriška. Ir štai nusistatę savo žanro rėmus, kad mes kalbėsime taip, tarsi kalbėsime televizijoje, pradėjome galvoti, apie ką mes kalbėsime. Ir jeigu mano pasiūlymas buvo forma, formatas, tai yra televizija, Gintauto pasiūlymas yra kalbėti apie kūrybinės disrupcijas. Kai Gintautas pasiūlė šitą temą kūrybinės disrupcijos, padariau tai, ką ir darytų kiekvienas normalus ofiso darbuotojas, tai yra nueiti į Google LT, parašyti Creative Disruptions ir pasižiūrėti, ką tai reiškia. Šios naršyklės informacija yra tokia. Kūrybinės disrupcijos yra ekonomistų terminas, kuris reiškia maždaug taip, kad daugelis ekonomistų įsivaizduoja arba svajoja apie tobulą konkurenciją. Tobulą konkurenciją – tai toks atvejis, kai daugybė pardavinėjančių, parduodančių subjektų dalinasi labai, labai mažą rinkos dalį ir todėl priverčia viską pardavinėti mažiausiomis kainomis. Ir ekonomistų kai kurių idėja yra tokia, kad tai yra idealus gyvenimas. Viskas yra parduodama už pačias mažiausias kainas. Taip pat Google versija sako, kad būtent tada kažkoks ekonomistas Schumpeter sugalvojo idėją, kad visgi tai yra per daug banalu, kad ir kaip tai banaliai skambėtų televizijos formatu. Kūrybinės disrupcijos, sako jis, yra visgi pagrindinis kapitalizmo variklis, kuris reiškia, kad kapitalizmo žavesys yra ne tame, kad viskas parduodama už mažiausią kainą, o tame, kad kapitalizmas nuolatos naikina kai kurios dalykus ir kuria naujus. Tai yra Fordas sukuria automobilį, tačiau General Motors naikina Fordą, o dar po kurio laiko General Motors prašo vyriausybės pagalbos apginkit mus nuo Japonų. Taigi, va toks atsiranda
kūrybinės destrukcijos momentas kapitalizmo eigoje. Tačiau va, būtent šitoje vietoje ir norisi paklausti Gintauto, ką visgi jam reiškia žodis Lietuva? Apie, pirmiausia, apie baltus kostiumuotus vyrus, kurie ateina į radiją. Apie du baltus vyrus, kurie baltais kostiumais ateina į radiją. O kodėl baltus vyrus? Todėl, kad jų spalva dominuoja balta. Matyt, plaukai sudaro nedidelę dalį. Ir tie, kurie ateina į radiją, apsirengia baltais kostiumais, jie man patinka lygiai tiek pat, kaip ir tie, kurie taktiliškai vartoja televiziją. Tai yra, bando prisiliesti prie virpančio ekrano, siekdami patirti virpėjimo taktilinį malonumą, tačiau ekranas niekad neprisiliečia prie jūsų pirštų galiukų ir todėl jūs esat priversti kiekvieną kartą nubrėžti su guošu ar kita spalva mirgėjimą, kad jį paliestumėte ir patirtumėte šitą džiaugsmą, bet kitą dieną jau būsit nusivylę nuo šitos monotonijos ir tai tikra paranoja kiekvieną kartą daryti tokią televiziją. Nu, panašiai daro ir Šumpeteris. Ačiū labai, Gintautai, už tiesiog konkretų atsakymą. Ir sekantis mano klausimas būtų labiau galbūt susijęs su tavo biografija. Tave nuolatos blaškė gyvenimo vingiai ir lemties smūgiai, augai Sibire, po to karinis laivynas, vėliau gyvenimas tarp Kryžių kalno ir NATO naikintuvų. Visgi, ką tau reiškia protestas? Kiek šitoje teritorijoje gyvena gražių vyrų, ir kiek visat trūksta toje teritorijoje puikių moterų, geriausia protesto forma visada bėgti iš ten. Ir tas nuolatinis pabėgimas, amžinas pabėgimas iš vietų, kur tavęs nelaukia, yra viena iš kūrybinių protesto formų. O kalbant konkrečiau, vienas iš visiems gerai žinomų ir galbūt paskutinių protesto laboratorijų atsirado maždaug 60-ais metais Paryžiuje, vėliau jie pasivadino situacionistais. Ir daugelis iš jų idėjų buvo labai smarkiai susijusios su kūrybinėm protesto formom. Ar tai tau artima, ką tu jauti, kai apie tai galvoji? Galvoju apie pirmąjį internacionalą, kurį dar vienaip ar kitaip skatino Karlas Marksas. Ir galvoju, kad kiek ten, kažin, buvo to kūrybinio situacionizmo ir kita vertus destrukcijos, nes prisiminus vieną iš tų situacionistų, pavyzdžiui, Vaneigemą, Raulį Vaneigemą, kuris sako, kad štai po revoliucijos išdavikai, tie, kurie išdavė štai šitą kūrybinės revoliucijos ar kūrybinės destrukcijos sampratą, sušaudė Kronštato sukilėlius, numalšino Budapešto pakilimą ir sukūrė didelį bolševizmą, kuris yra tiek pat baisus, kaip ir tas kapitalizmas, kurį šiandien matom klestinti ir besiskleidžianti Lietuvoje. Ir abu šitie dalykai vis dėlto yra vienaip ar kitaip susijęs su kažkokia tai takoskyra tarp to revoliucijos dvasios ir to kūrybingumo. Ir kita vertus, tarp tos ideologijos, kuri ateina po jos ir visus kitus pavergia. Ar kas nors? Apie meilę? Žinoma. Ar kas nors? Apie meilę? Žinoma. Na, pamilti pokyčius ir pamilti destrukcijas irgi savotiškas dalykas. Galbūt yra šioks toks nekrofilijos lygis, kai visą į savo kūrybingumą įterpi savo produkto mirtį. Ir iš anksto numatai, kad štai tas daiktas, kurį tu sukuri, būtinai turi išnykti.
Ir jei tas dalykas, kurį sugalvoji ir kurį įdėgi, pasak situacionistų, neįtraukia į savęs kūrybinės pabaigos destrukcijos, tai kartu pagimdai kaip ir pirmas internacionalas ir kūrybingumą, ir priespaudą. Nes kur ateina priespaudas? Priespauda ateina ten, kurie galvoja, kad viskas tęsis amžinai. Lietuva forever, po to vienybė visiems laikams, herojaus spindesys per amžius nusidrieks, visa tai yra tokios represijos formos. Kodėl tų represijos formos? Todėl, kad bijojo išnykimo, destrukcijos. Aš manau, kad meilė destrukcijai yra vienas iš variklių didžiojo kūrybingumo. Kągi, dabar Gintautui leidus, aš galbūt šitą norėčiau pasakyti mielai publikai, o mūsų mielą publiką šį vakarą iš principo, prašau labai nepykti, yra kamera. Tai yra, mes turime tiesioginę transliaciją internetu ir taip pat šiuo metu kalbame tiesiai į istoriją, tai yra mūsų rašinėje ir mes vėliau iš viso šito darysime montažą. Tad iš pačios mūsų pokalbio esmės jau matyti, kad mes pasiliekame tam tikrą erdvę montažui, mūsų klausimai ir atsakymai nėra nuoseklūs, jie yra šokinėjantis. Ir galbūt Gintautas dažnai atsakys tik tai po trijų mano sakančių klausimų į mano patį pirmąjį klausimą, o kartais galbūt jis atsakys į klausimą, kurį aš užduosiu tik pačioje pokalbio pabaigoje. O ką tu gali padaryti, Gintautai, per 20 sekundžių? Pirmiausia, prisiminti kokį nors simbolinį įvykį, nes kai nieko kito nelieka, tada mąstai simboliškai. Ir tada supranti, kad laisvė yra bananai. Geltoni prisirpė ir lietuvių kišeniai prieinantys bananai. Aš matau, kad mes turime reakciją iš publikos, kuri skirtingai negu kameros egzistuoja ne taip smarkiai. Tačiau visgi, jeigu leistų man laidas, aš mielai prieičiau ir leisčiau auditorijai užduoti klausimą, tačiau laido trūkumo atveju norisi, galbūt galėčiau pakviesti ir įtraukti į mūsų mielą diskusiją. Kadangi trūksta laido, mano klausimas bus ilgas. Aš kartą dalyvau tavo šou, vadinosi Pažinčių svetainė. Ir moteris, kurią aš pažinau, man iš tų metų pasirodė labai įdomi. Vėliau, kuomet, tarkime, dingo mūsų medijuojantis prietaisas, tai yra televizija, jinai man pasirodė labai neįdomi. Gal jūs galėtumėt atsakyti, kodėl taip atsitinka? Vėlgi, fetišizmas. Visą laiką manau, kad ir bandau išaiškinti savo studentam visose oficialiose valstybinėse institucijose, apie tai, kad fetišizmas yra gėris. Paprastai visur, kur yra visose laikraščiuose spaudoje paskelbta, kad fetišizmas yra blogis, todėl, kad jis ten skatina atskirimą ir kitokius dalykus, bet šitas žmogus yra labai jautrus daiktams, jų pokyčiams, odos sandarai ir spalvai, prisilietimams, ekrano mirgėjimui, dirbtiniam garsui, ir įterpia savo sielą ir erotiką į laidus, į skaitmeninės kameras. Aš manau, kad šis žmogus, fetišistas, elgiasi kaip šamanas, kuris atgaivina šitą techniką. Ir tas, kas yra susijęs su fetišizmu, man labai patinka. Atsiprašau, nebegalima. Labai trumpai, mūsų laikas, mes turime nedaug. Kadangi tai yra tavo šou, aš vis tik tai norėčiau, kaip ir kiekvienoje tavo šou, iš kiekvieno tavo šou išsinešti kažkokį patarimą. Kaip man elgtis toliau? Klausimas mano aiškus, nesuprantamas visiems. Vertinkit pagal batus, batukus mylimą ir pagal jos odą, arba pagal tai, kaip
sklandžiai ar girgžda jos balsas mikrofone. Ir kiekvieną kartą, kai jūs išgirsit šiame mikrofone jos girgždantį balsą, jūs patirsit tą patį malonumą ir aš jūs sveikinsiu, jei tai sugebėsite padaryti, kokį kitas patiria nuo, sakykime, bantuko. Kągi, šioje vietoje tiek dar pokalbį rumpą perduoti, nes tenka pristatyti visgi mūsų pagrindinį rėmėją. Visgi mes šiaip ar taip esame VP Market garsios įmonės patalpose ir kaip jūs matote, mūsų studijos centre šiuo metu yra didžiulis tarptautinės parodos populizmas logotipas, papuoštas gražių VP Market privačių prekinių ženklų Maxima ir Mini Maxima raudonąją emblemą. Operatoriau, gal prašau, parodyti truputėlį. Taigi, leiskite jums pristatyti, kas yra visgi VP Market. Tai yra viena progresyviausių ir perspektyviausių Lietuvos korporacijų, kurios metinė apyvarta 2004 metais sudarė 4 milijardų 160 litų vien mažmeninės prekybos tinkle. Ir VP Market Lietuvoje priklauso tokie garsus prekiniai ženklai kaip Mini Maxima, Maxima, Media, Saulutė. Lenkijoje taip pat yra Maxima ir Saulutė. Estijoje funkcionuoja parduotuvių tinklas T-Market. Esama, žinoma, dar tik besivystančių padalinių Bulgarijoje ir Rumunijoje. Taip pat reikėtų paminėti Eurofarmacijos vaistinės, taip pat tokias perspektyvės ir progresyvės dukterinės įmonės, kaip VP sauga teikiančias įvairias saugos tarnybų paslaugas, Eurofarmacijos vaistinės, įmonės VP draudimas, VP reklama. Ir kartu noriu Gintauto paklausti. Labai sunku priversti žmonės manyti, kad visi supermarketai, kurie čia atžygiuoja, arba monopolistinis kapitalas, bet kokiu atveju skatina tokį pakeistinį klaidingą mąstymą, kuris kiekvieną kartą užsiima kompensatorinę veiklą, tai net nėra fetišistas, kuris įsivaizduoja šį bei tą. O tai yra tokia, sakyčiau, žmonės, kurie negabus jokiai perversijai. Tai aš labai iškart matau, kad mūsų istorijos fakulteto žvaigždė Kasparas turėtų klausimą. Kasparai, ar tu supranti, kaip beviltiška šitoj vietoj užduoti klausimus eteryje, kad bet kokiu atveju tave apgaus ir niekad neišgirsi to klausimo, kurio tu tikėjaisi, nes visą laiką tau bus pasakysta tai, ką mes norim padaryti. Ir todėl tavo pasakojimai apie Voldeną visą yra pasakojimai apie Disneylandą. Vis dėlto man rūpi, kas remia kryžių kalną, ar CŽV ar KGB? Ačiū labai. Labai klastingas klausimas, nes aš visą laiką maniau, kad ŠMC televizija yra alter ego kryžių kalno. Ir Vilnius apskritai yra alter ego kryžių kalno. Vienas tik tai labai keistai apsimetinėja, kad abu žiūri į tą pačią pusę, į viršų, nors iš tikrųjų, ko gero, abu žiūri atbulai nuolatos. Kokia čia yra intriga? Intriga man susijusi su Marilyn Mansonu, kuris atvažiavęs į Lietuvą, galvojo apie tai, kaip būtų puiku nuvykti į kryžių kalną ir niekad to nepadarė. Tai ar CŽV ir KGB kūrė neįvykusias istorijas, bet jeigu jie sugeba sukurti labai daug neatsitikusių, nuostabių dalykų, tai tada tai gyvoja KGB ir CŽV. Šituo šokiu tikrai mes negalime palaiminti mūsų pokalbio, na, sakykime, tai per daug toli nuo mūsų protesto laboratorijos tikslų ir idealų. Tačiau, kaip tai, leisk tau priminti, kad
pagal mūsų pradinį susitarimą į klausimą, kas tau yra Lietuvoje, tu turėjai atsakyti po trečio klausimo. Man jau teko užduoti tau 9 klausimus, tačiau tau taip ir neišgirdau. Ir visgi, tęsiant temą kūrybinės destrukcijos, žinoma, kad esama įvairių jų apraiškų, nes kaip tik laidos pradžioje nepaprastai intelektualiai kalbėjome apie ekonomiką ir Josefą Šumpeterį. Nemanau, kad tai yra tik tai vienintelė interpretacija, ko gero reikėtų prisiminti ir Žano Baudrillardo skepticistinius tokius požiūrius ir išvalgas, kad visgi šiuolaikinė visuomenė tik nuolatos gamina, perkuria ir produkuoja šiukšlės. Ir ar matai kelių, kaip mes galėtume šitam būti pasipriešinti? Vieną kartą skaitydamas Engelsą negalėjau jo atsižavėti, kai jis rašė apie tai, kaip žmogus tapo beždžionė, arba beždžionė tapo žmogumi, tai istorija labai paprasta. Pasak Engelso, beždžionė pavirto žmogumi todėl, kad nulipusi nuo medžių pradėjo valgyti viskas, kas papuola, ir pradėjo jos smegenys mutuoti, ir kadangi tos mutavusios smegenys vedė ją iš proto, buvo du pasirinkimai – arba numirti, arba pradėti galvoti. Tai po to aš pradėjau mąstyti apie tos šunis, kurie kapstosi šiukšlynuose, ir pagalvojau, kad sekantys pretendentai virsti žmonėmis pagal mutacijas turėtų būti šitie šunys, kurie ten kapstosi. O šiandien aš galvoju, patys žmogiškiausi iš visų žmonių yra šiukšlynų gyventojai. Vis atsakau, kad labai myliu žmogiškiausius iš žmonių, net tuos, kurie gyvena savo autentiškoje šiukšlynų terpėje, bet tai gyvoja ne žmonės. Vėlgi noriu sugrįžti prie mūsų temos ir paklausti Gintauto. Visgi mes čia esame protesto laboratorijoje, probrūkšnelis testo laboratorijoje, kur kiekvienas gali siūlyti savo scenarijų, savo veiksmų scenarijų. Gintautai, jeigu tu būtum šitos laboratorijos kaimėje, koksgi būtų tavo scenarijus? Stengčiausi ir toliau būti jeigu tu. Tai yra ta jeigu, pabandyčiau padauginti iš daugelio dalykų, todėl kad na, tiesosakos modalumai, tai yra sakymas, žinote, štai čia yra tiesa, tai visa tai VP Market kalbėjimo būdas, nes visi tiesosakos modalumai yra anapus kūrybinio destruktyvumo, anapus kūrybinių industrijų. Aš pats įsiterpiu į jeigu. Aptikau internete vieną pirmąją recenziją savo paskutiniai knygai, vos nenumiriu iš laimės. Ten buvo parašyta labai trumpai. Žinote, vieno pseudo filosofo, pseudo prasimanytos temos, pseudo apmąstymai su pseudo tikslais, kurių rezultatas yra tik tai pseudo. Na, aš manau, kad taip kažkokia prasme yra pataikyta į šerdį kažkokia tai, nes tas jeigu, tai tikrai yra netiesosakos modalumas, tai yra už šito jeigu nesislėpia jokia ideologija, kuri sako, eik į kairę, būsi teisus, eik į dešinę, laimėsi visais atvejais. Netgi negaliu pasakyti, kad tai yra anarchizmas. Todėl situacionistai man ir patinka, kad jie net nėra anarchistai. Net nežinia kas. Ir šitos laboratorijos pro testo man patinka todėl, kad kol kas patinka todėl, kad net negaliu pasakyti, kas čia kairieji, žalieji, geltonieji, rausvieji, kokie, kaip jie mutuoja, kaip jie keičiasi. Jie vis dar yra toje sferoje. Jeigu tu, jeigu prasimanytum, jeigu sugalvotum į tą, jeigu įsiterpia, čia viskas galima. Alisa stebuklų šaliai. Na, dabar jau daug gražesnė pabaiga, tai man tik turbūt belieka užduoti paskutinį klausimą, išeinant iš socialistų praktikos.
Tas pats Rūkis Monigėjimas kartą pastebėjo, kad sako, visos diskusijos ir visi pokalbiai yra niekų niekas, jeigu juose negimsta praktinis teiginys arba teiginys pritaikomas praktikoje. Tai aš nebėjau įgintai, kad su šitą teiginį ištarsi. Keist padarykit laisvalaikį kūrybingų. Tai reiškia, kad laisvalaikis, pasak situacionistų, yra tokia pat gamybos dalis, kurią monopolistai apsimeta, kad šiuo metu jūs esate laisvi nuo darbo. Yra darbo, nėra laisvalaikio, yra nuolatinis kūrybinis procesas, tai yra nuolatinis kūrybinis procesas, tai ir yra laisvalaikis, tai yra išsivadavimo forma. O, dabar galėjai. Gerai, praėjai.